Tai laba diena toms, kurios nedalyvauja ir kurios žiūrės video. Labai smagu bus vėl susitikti ir papiešti visoms kartu. Šiandieną bus neurografikos palaikomoji praktinė sesija. Ir parodysiu, pirmoji daly, parodysiu, kaip galima daryti išmetimą netradiciniu būdu, bet kitais būdais. Ir šiandieną vieną iš kitų būdų parodysiu, kaip man atėjo, kaip aš dar pradėjau daryti išmetimus. Ir to jau pakeisiu kamerą, kad matytumėt mano stalą. Va. Mhm. Ir žinot, kaip mes piešiam visą laiką su tradiciškai piešiam su flamasteriu išmetimus ir linijas, spalvojam su pieštukais. Tai aš ne tą pasiėmiau, pasiimkit dabar tokį, koks jums yra geras piešimo instrumentas. Žiūrėkit, aš va šitą paimsiu, pas mane keletą variantų yra. Ir kaip visada mes prieš piešiant pasirašom temą. Tai aš ant kitos lapo pusės pasirašau temą, būtinai piešiam visą laiką su tema nerografikoje, kaip žinot. Tema dabar vėlgi naujoviškai mes temą rašom vienu žodžiu. Tai yra ne du, ne trys, ne sakiniais, bet vienas žodis, koks ten bebūtų. Jeigu tai yra santykių tema, tai tas žmogus kaip vienas žodis. Jeigu yra darbo tema, tai rašom darbas. Jeigu ten atlyginimas, pinigai, verslas, nesvarbu, kas ten kažkoks projektas, vaikai, tėvai, nesvarbu, žodžiu, kažkokį vieną žodį pasirinkit, kaip tokį, kaip meta tema bus. Ką čia man pasirinkti, dabar galvoju, kokią temą. Pagalvokit minutėlę, sauliaiskit pajausti, kokią temą nori šiandieną išsipiešti. Ir dar gerai nuleisti dėmesį į kūną, kaip mes darom irgi, gal žinot tą praktiką, kai nuleidžiam dėmesį į kūną, tai reiškia pajaučiam, kur yra dabar dėmesys ir dažniausiai yra kažkur galvoj plaukioja kažkokios mintis, tai vat tas mintis, tą dėmesį nuleidžiam žemyn į kūną ir tada pajausit tiesiog skirtumą, šiek tiek pajausit ir leiskit kūnui galvot piešimo metu ir sesijos metu. Mes galvojam kūnu ir jaučiam protu, va taip pakeičiam, apverčiam aukštinkojam, galima taip sakyti. Ir pajauskit, kokią temą nori šiandien ateiti, nes galbūt protas galvoja vienai, bet kūnas gali pasiūlyti kitą variantą, kokią temą nori šiandieną išsipiešti. Mhm. Va, man visai netikėtai atėjo sveikatos tema, nors tikrai neketinau. Bet, nu, tiek to, tegu būna sveikatos tema, net nežinau iš tikrųjų. Ir dabar mes nerašysim paprastai mes rašom 2 minučių žodžius, bet šį kartą pasiūlysiu kitą variantą daryti, nors 2 minučių žodžių nieks nepakeitė, algoritmo dalis, kaip buvo, taip ir yra. Bet šiandieną pasiūlysiu kitą variantą. Pasimkit, kokį norit piešimo instrumentą, lapą. Ir nusileiskit į save, į vidų, pasitikėkit kūno vedimu ir šiandien darysim išmetimą ne tokį kaip visą laiką, tokį agresyvų, bet siūlau padaryti klausant savo pulso. Žiūrėkit, save parodysiu dabar. Paimkit ranką tą, ne kuria piešia, to kitą ranką, paprastai tai kairė bus, ir pridėkit lengvai prie ten, kur jausit savo pulsą. Man lengviausia jausti pulsą kakle, nes arčiausiai yra pulsuojanti vena. Čia gal. Aha. Ir pabandykit paklausyti pulsą ir klausydami pulsą per savo temą. Mano tema sveikata, jūsų sava tema ir klausykit savo temos ir klausydami pulso sujungkit su savo tema, nes piešime savo temą. Ir minutėlę įsiklausykit, kad gerai jaustumėte. Nes pulsas yra irgi kūno dalis ir kūnas per pulsuoja irgi. Ir klausydami pulso galit net atmerkti ar užmerkti akis, nesvarbu, darysim tokį labai lengvą pulsuojantį išmetimą. Nuo bet kurios lapo dalies. Reikia pasakyti, lapas judam.
Bet linija vis viena turi būti neirografinė. Mes ne, jeigu pulsas jisai toksai pumpuojantis, mes nedarom tokių aštrių linijų. Vis viena linija yra neirografinė. Vat naujokams, jeigu nežinot, kas yra neirografinė linija, tai yra, jinai eina ten, kur mes nesitikim ją matyti. Jinai yra visiškai nenuspėjama, jinai eina savo keliu. Ir kai pajausit, kad jau prisisotino lapas linijom, mes dabar nemodeliuojam, nieko leidžiam linijom eiti ten, kurios eina. Ir kai pajausit, kad prisisotino lapas linijom, galit sustot. Mano gavosi toks išmetimas. Mhm. Tai va čia irgi galima skaityti kaip išmetimą, kaip variantą vieną iš išmetimo. Ir man įdomu jūsų atsakas, pojūčiai, kaip jautėsi, kaip skirtumas, koks buvo šito tokio išmetimo. Gal kas nors norit pakomentuoti ar parašyti, arba žodžiu, nesvarbu. Ramesnis išmetimas buvo, negu kad metam Mhm. paprastai. Mhm. Nu jo, visai kitoks. Ir šiaip pasikeitė, ar ne, vat mano kūnas, aš jaučiu, kad kūnas tiesiog kitaip jaučiasi. Visiškai kitokie, net nežinau, net nemoku papasakot, bet kažkokie pojūčiai kitokie. Mano pulsas padažnėjo, o po to Aha. vėl aprimo į pabaigą. Mhm. Gal buvo šiek tiek baimės, Mhm. Mhm. kažkoks, vedama kažkokios baimės, nežinojimo. Aha. Kad ir buvo tai lėtai, lengvai, neįprastai, bet kažkoks viduj protas norėjo kažko bijot, nežinau. Mhm. Mhm. Nu, čia yra kitoks savęs klausimas, nes mes per neurografiką mokome savęs klausyti per kūno pojūčius, per kvėpavimą, per dar kažkokius kūno šitos jausmus, bet čia yra visai kitas klausimas, kito lygio klausimas, klausimas to pulso širdies, jo, kita informacija tiesiog išeina ant popieriaus, mes kitokio lygio informaciją mes išnešam į paviršių ir mes dabar su šita informacija toliau dirbsim. Ir ką mes darom toliau, sekantis žingsnis yra apvalinimai kampučių. Kas nežino, tai mes, žiūrėkit, aš jau pradėjau, imam kiekvieną susikirtimą linijų ir taip lengvai, gal net taškiniu tokiu būdu, tiesiog prisiliečiam lengvai sukabinam tas linijas, suapvalinam. Ir nebijokit, jeigu gausis tos linijos suapvalinimai šiek tiek tokie, gali gautis storesni. Mes paskui pasakysiu, ką daryti. Bet dabar lengvai, dar būnant toj pojūčių erdvėj naujoj, mes pasineriam į tokį apvalinimą. Čia galvot nereikia, reikia jausti. Ir nebandykit galvoti, ar čia gerai, negerai, teisingai, neteisingai, nesvarbu. Tiesiog apvalinkit, kaip apvalinasi, o po to mes pamodeliuosim. Pas mane pakankamai nedaug to apvalinimo yra. Ir piešinys keičiasi, piešinys įgauna kažkokią tokią bendrą formą. Ir kadangi tai nėra tas agresyvus išmetimas, ta forma, jinai irgi tokia yra įdomesnė, mielesnė, jinai nėra agresyvi, jinai nėra tokia, kurią norisi greičiau užmaskuoti. Bet mes vis vieną tą formą, mes su ją dirbsime, ją transformuosim toliau. Ir tam, kad transformuoti tą formą, mes įvedam papildomų linijų. Vat aš pradedu nuo krašto ir sujungiu galus ten, kur galai yra. Ir einu toliau. Kai kurias linijas padvigubinu, va čia išeina kampas toks. Atsiras naujų kampučių ir nieko tokio, mes įvesim
dar naujų apvalinimų. Ir dabar mes įvedam tas naujas linijas, irgi jos eina ten, kur mes nesitikim jas matyti, neurografikos principų. Ir davedu iki krašto visus galus, va tokius atsikišusius, aš vedu iki krašto, bet kurio krašto, nesvarbu, kur nori, ten tegul ir eina. Bet mes dabar išbalansuojam tas linijas, kad jos eitų, kad būtų fono balansas. Mes dabar įvedam foną. Ir fonas yra svarbus todėl, kad mums labai svarbu susiharmonizuoti ne tik patiems viduje, bet labai svarbu susiharmonizuoti su ta aplinka, kurioje mes esam. Nes aplinka turi labai didelę mums įtaką. Ir mes visą laiką save matom, jaučiam ir suprantam save tik tai per tą aplinką, su kuria sąveikaujam. Todėl fonas yra labai svarbus neurografikoje, kad mes nepiešiam tik tai, kas yra centre, bet einam į foną. Ir išeidami į foną irgi galit pajausti, keičiasi ir vidinis fonas keičiasi. Ir aš dabar vėl apvalinu visus naujus susikirtimus. Ir kai kurios linijos pasiryškina, nes aš jas pakartoju. Ir čia improvizuokit, jau čia gali dabar improvizuoti, kur daugiau linijų, kur mažiau, kur stipresnės linijos, kur silpnesnės. Pasižiūrėkit pagal savo vidinę intuiciją, kaip norisi. Leiskit rankai pajausti, kur linija nori pastorėti, paplonėti, kur reikia papildomų linijų. Va, čia grinai jūsų intuityvus ir tas artistinis meistriškumas gali pasireikšti. Kūrybinis meistriškumas, tiksliau jau. Jeigu yra tokių vietų, kur labai daug linijų norisi piešti ir tokių vietų, kur yra tokios tuščios, atrodo net nepastebi, atkreipkite dėmesį, gali būti ir taip. Dabar figūrų kol kas nepiešiam, nors akis mato ir nori tarsi įvesti apskritimų, pavyzdžiui, pas mane čia yra ir ten. Jeigu akis mato apskritimą ir nori ten įvesti, įveskit papildomų linijų, kad tas apskritimas būtų mažiau išreikštas. Pavyzdžiui, va čia aš įvesiu dar vieną liniją, kad man tas apskritimas nebūtų toks ryškus, į akis taip nekristų gerai. Ir jūs pabandykite tą patį padaryti, dabar susilaikykit, figūrų kol kas nevedam. Tai va čia viena iš tų naujovių, kad mes 4 punkte algoritmo, kas žinote jau, figūra ir fonas, mes įvedam tik tai linijas ir kol kas figūrų nevedam. Ir vat naujam pateikime va šitų neurografikos yra tik viena figūra, bus vienintelė figūra, sprendimo figūra išmetimo algoritmuose ir daugiau kitų figūrų nebus. Netgi jeigu yra ir pora, ar 2, ar 3 figūros, vis tiek jas sujungiam į vieną, kaip vienas junginys. Tai va, turėkite omeny, va toks pakeitimas, va tokia naujovė. Bet kas piešėt įprastai irgi nėra blogai, nėra nei klaida, nei ką, tiesiog yra skirtingas pateikimas. Ir galbūt tas ypač naujokam, kurie tik tai pradeda, jie nenori klaidinti ten su tom figūrom ir užtat įvedė tik tai vieną figūrą. Bet jau tie, kurie įpratę, kurie jau piešia ir kitaip įpratę, tai irgi yra teisinga ir gerai ir jokios klaidos nėra. Pasižiūrėkit, kur dar praleisti kampučiai neužapvalinti.
Jeigu kur nors toks gaunasi suapvalinimas per storas, o linija plonytė, tai pastorinkit liniją, kad susibalansuotų svoriai. Ir jauskit kokią nuotaiką, kaip nuotaika keičiasi. Prisiminkit temą, kokią temą piešėt. Nes šitam etapė dažniausiai tema pasimiršta. Gal yra kokių klausimų šitam žingsnėje? Na, va, mano išmetimas jau įgavo visiškai kitokią naują formą. Aš dar įvesiu porą linijų. Ir klausimas gali būti toks, o kada sustoti įvedinėti ten linijų, kada sustoti, ar kiek jų užtenka ar neužtenka. Tai atsakymas būtų toks, kad pajausti viduj, vat ateina vidinis pajautimas, kada jau užtenka, kada jau man gražu. Kadangi tai yra estetinis instrumentas, tai mes irgi žiūrim į tą estetinį pasitenkinimą, ar man jau dabar harmoninga, gražu, balansuota, ar man užtenka. Ir dar kitas parametras, toks labiau techninis, tai pasižiūrėti, kad intensyvumo išmetimas, tiek kiek ten linijų buvo prisotinimas, tiksliau linijų išmetimo turi atitikti, tiksliau atvirkščiai sakyčiau, kad tas mūsų fono prisotinimas turi atitikti pirminio išmetimo prisotinimo lygį. Tai va, jeigu pirminis išmetimas buvo labai intensyvus ir labai daug linijų, tai žinokit, kad foną irgi reikės atitinkamai prisotinti, pripildyti linijom, kad atitiktų, būtų, kaip pasakyti, lygiavertis intensyvumas. Tai vat mes siekiam tos harmonijos, siekiam to prisotinimo harmonijos. Tada skaitosi piešinys sėkmingai išpildytas. Tiksliau, čia yra tas balansuojantis procesas, kada balansuojam kažkokias mūsų tas vidinės energijas. Tai va, man atrodo, kad mano prisotinimas yra jau pakankamas, dar gal porą mažesnių linijų, kad žinot, kad galit vesti linijas ne tik nuo krašto ligi krašto, bet nuo vieno linijos krašto iki kito linijos krašto irgi, pavyzdžiui, viduje, tarkim, yra čia aš nueinu ir čia pasibaigia linija kažkur. Irgi taip galima, tokių trumpų linijų irgi. Nebūtinai visos linijos turi eiti iki krašto. Tai čia daugiau naujokiams gal pastabos. Ir va tokį švelnų išmetimą lengviau greičiau dirbti su tokiu. Ir po to galutinis rezultatas irgi gaunasi toks lengvesnis, švelnesnis. Bet tai irgi yra lygiavertis išmetimas. Dabar pasižiūrėkit, šiek tiek duokit savo minutėlę laiko, pasižiūrėti savo lapą, galit net atsitraukti toliau. Mums svarbu pamatyti bendrą vaizdą. Žiūrėti ne tik į vidurį, bet pažiūrėti bendrą vaizdą ir paieškoti fiksacijos figūros. Bet prieš tai, kai paieškosim fiksacijos figūros, mes darysim 5 punktą lauko linijos. Kas jau žino, tai galit daryti, kas nežinot, lauko linijas mes darom arba su storesniu markeriu, flomasteriu, arba su tuo pačiu, bet padarom storiau, reiškia, kad pakartojam linijas, kurias pasirenkam kaip lauko linijas, pakartojam keletą kartų.
Kas nežino, lauko linijos eina būtinai nuo krašto iki krašto. Tai turi būti linija tarp kažkokių kraštų ir jinai turi eiti per visą piešinį. Mes paprastai pasirenkam jau esančią liniją kaip lauko liniją ir vingiuojam vat, nuo vieno krašto kažkur taip iki kito. Jinai gali vingiuoti, jinai nebūtinai turi tiesi būti, bet darysim 3 linijas, 3 lauko linijas ir jos gali eiti. Tik vienintelė taisyklė, kad mes nedarom lauko linijų, va tai, va, kad jos susikirstų kryžium. Jeigu jos nori susikirsti, tai jos kažkur praeina, va kažkaip praeina, pravingiuoja. Jos turi vingiuoti kaip upės. Upės kryžium nesusikerta, todėl irgi va, tai jos kažkur eina, susipina ir išsiskiria. Žodžiu, pasižiūrėkit, aš dabar padarysiu. Toms, kas nėra dar darę. Pradėsiu nuo čia. Paėmiau storesnį. Ir aš jaučiu šitą liniją irgi, jinai tiesiog jaučia, tempia mano visą dėmesį, mano net vat kūnas labai reaguoja, matau, ir jinai gali eiti kažkur išsiskirti ir atgal dabar einu, nes noriu pastorinti ją. Ir kai kur vat suapvalinu ten, kur susikirtimai, mes dar grįšim ir tą liniją integruosim, suapvalinsim irgi susikirtimus. Va šitą liniją. Duokit minutėlę, įkvėpkit, iškvėpkit, tai linijai duokit šiek tiek laiko nusėst. Ir žiūrėkit toliau, galit net ranką intuityviai pavedžiot po lapą ir pasižiūrėti, kur kita linija nori eiti. Gal jinai nori, bet man nori iš apačios jinai eiti. Tai čia. Nu, va, tai jinai nuvingiavo kartu su šita linija beveik stačiakampiškai, bet žiūrėkit, kaip aš, va taip pat jinai integravosi į jau egzistuojančią liniją ir Ir dabar duodu minutėlę laiko nusėsti antrai linijai ir ieškau trečios linijos. Ir vėl sugrįžkite prie savo temos, kokia buvo jūsų tema. Ir dabar pasižiūrėkite tas naujas lauko linijas, kaip jos pakeitė piešinį ir kaip pasikeitė šiek tiek pojūtis jūsų temoj. Ir dabar vėl minutėlę laiko atskirsim suapvalinimui naujų kampų, kurie atsirado va šitų lauko linijų vedimo procese. Duodu savo minutę. Ir taip mes integruojam tas naujas linijas, nes jos neša visai kitokį dažnį vibracinį. Mes integruojam į piešinį ir keičiasi mūsų piešinys, keičiasi mūsų tema, keičiasi pojūčiai. Kažkokia nauja informacija atsiranda jau pačiam piešinį ir mūsų temoje atitinkamai, nes viskas, kas vyksta piešinyje, tai atsispindi mūsų toj temoj, kurią mes piešim šiandien. Pasižiūrėkit dar atidžiai, pereikit visus kampučius. Ir šitam etapė irgi galima dar įdėti papildomų linijų, jeigu kažkur dar norisi, dar jaučiasi, kad reikia kažkokios linijos, galite irgi dar įvesti. Mes linijas visada galime vesti, netgi pabaigus piešinį irgi galima dar dadėti linijų. Na, ar spėjat, ar reikia dar palaukti?
Ir dabar ieškokim tos fiksacijos figūros. Fiksacija tai čia yra mes užfiksuojam kažkokią figūrą kaip rezultato figūrą. Kadangi turim savo temą, piešim savo temai, reiškia, jeigu mes piešim tą temą, reiškia, tikimės kažkokio tai kitokio rezultato, negu turime dabar savo temai. Ir dabar reikia tą rezultatą pajausti. Pajauskit, vat viduj pabandykit taip įsivaizduot, kaip jūs norėtumėt, kad jisai atrodytų. Ir tai įtakos, kur jūs pamatysit tą fiksacijos figūrą. Susijunkit su tuo, su ta vizija, kaip norėtumėt, kad rezultatas, koks būtų rezultatas, kaip jis atrodo, kaip jis jaučiasi, vat, įsivaizduokit, susijunkit su ta rezultato idėja ir per tą vat, prizmę dabar pažiūrėkit į piešinį ir pasižiūrėkit, kur galėtų ta rezultato figūra būti. Kaip taisyklė mes vengiam pačio centro, nors, pavyzdžiui, jeigu tai būtų didelė figūra, tai galėtų va taip pat. Bet žiūrėkit, va, jeigu būtų va tokia didelė figūra, jinai būtų šiek tiek, nu, tokia akla ta figūra, jinai matytų tik tai save ir tarsi nieko aplinkui. Tai galbūt kai kuriais variantais Piskariovas tai piešia, bet pas jį visai ten tokios temos netokios kaip pas mus. Jeigu pasiten tema užkariauti pasaulį su neurografika, tai taip pasyvat figūra per visą lapą, tik tai neurografika ir daugiau nieko, bet nereikia žiūrėti, kaip jis piešia, nebūtinai žiūrėti, kaip jis piešia visada, nes pasitemas galbūt ne visiškai atitinka tų mastelių, kurias mes piešiame. Tai ką aš siūlau pasižiūrėti dažniausiai būna ta figūra, kur pasižiūri ir vat matau, kad tiesiog atitinka ir dydį, ir nuotaiką. Ir mes čia visiškai abstrakčiai mastom, nes čia nėra, nelogiškai, neanalitiškai, bet mastom abstrakčiai ir labai naudojame savo intuityvių tokių impulsų, kur akis krinta, kur ir galit net su ranka vat leisti savo pavaikščiot po piešinį. Ir nors matau, vat intuityviai, va čia yra tas puslankis ir tarsi norisi, bet aš vengiu šito, nes aš žinau, kad čia fiksacijos figūra būtų artima tam, nuo ko aš pradėjau, nes tai buvo vienas iš mano išmetimo linijų viena. Ir jeigu aš daryčiau va šitą, pasirinkčiau tą, kuri buvo pradinė linija, tai galbūt sprendimas būtų labai panašus į tą, ką aš jau žinau, arba tą, ką aš jau darau, bet kas nėra dar pilnai mane tenkintų. Tai aš dabar žiūriu į kažkokias naujas susiformavusias figūras. Gali būti tai didelė figūra, gali, pavyzdžiui, aš matau va šitą ir aš galiu jas abi apjungti. Tai paprastai mes siekiam apskritimo, figūra turi būti apskritimas, bet galima daryti ir ovalą. Figūra gali būti kaip ovalas, gali būti apskritimas va tokio dydžio. Kadangi tai yra viena figūra, jinai gali būti didesnė. Galite, aišku, daryti ir mažą, jeigu norisi, bet gali daryti ir didesnę figūrą, kadangi tai yra viena figūra ir didelė figūra reiškia, kad tai yra sudėtinė sudurtinė figūra, tai yra keletą figūrų vienoje. Tai va, jeigu aš va tokį darau ovalą, va, pas mane va toks kiaušinis, jis man nelabai gražus, bet aš jį dabar padailinsiu. Niekas mums nedraudžia padailinti figūros iki tokios, kad mums jinai atrodytų tobula. Nu va, beveik tobula man. Aš tą ovalą dar padailinu, mes galim tas padailinti kiek norim. Jeigu atsiranda padailinus naujos linijos ir aš nenoriu čia užspalvoti viso šito krašto, tai tas linijas, kurių man nereikia, aš jas tiesiog palieku kaip vienas iš linijų, aš jas irgi suapvalinu. Kažkur, jeigu mažos, tokios maži burbuliukai kišenėlės, tai galima jas užspalvoti, visai gražiai atrodo. Tokių mažų burbuliukų geriau nepalikti, kaip muilo burbuliukai tokie, ne, mes jau stengiamės nepalikti. Bet jeigu ten yra daugiau vietos, tai palikite kaip ir normaliai, ne, kaip piešiam. Va čia, va, aš neužspalvosiu visų šitų vietų. Na, va, pas mane va taip integravosi viskas.
Ir pajauskite dabar vėl, praskanuokit savo kūną, ar viskas jam gerai, ar kažkas pasikeitė, ar kas dar yra, nes jaučiant kūną mes vis viena kitaip reaguojam, kitaip piešim, kitaip procesinam visą piešimo tėkmę. Ir dabar šitą figūrą aplinkui apeikit, irgi suapvalinam visus susikirtimus. Pasidalinsiu savo pojūčiais. Piešiau sveikatos temą, bet atvirai pasakius net nežinojau, koks sveikatos aspektas man norėjosi šiandieną, reikėjo jį išpiešti ir galvojau piešinio metu, galvojau, va, įdomu, kas atsiskleis. Ir dabar labai jaučiu tokį labai stiprų pojūtį skydliaukės zonoje. Tiesiog tarsi kažkas tai trauktų tą skydliaukę iš manęs, toks jausmas, pojūtis, ar ne? Tai va, įdomu labai apie ką čia. Ir suprantu, ta prasme, įsivaizduoju, darau išvadą, kad tas sveikatos tema būtent susijusi su ta skydliaukės kažkokiu tai, nežinau, funkcijom ar panašiai. Ir man tai nėra didelė nuostaba, nes mano skydliaukės veikla yra pažeminta ir net, nežinau, aš nesvaršiau ten kažkokių gydymų vaistų kol kas, bet labai įdomu, kad va šita tema visai netikėtai būtent man šiandieną išsipiešia. Tai va tas intuityvus toksai dar aspektas, jisai būna nenuspėjamas ir kartais nustebina, kadangi mes vis viena čia savo intuiciją irgi naudojam stipriai. Tai va, tai mano dabar grafinė dalis jau yra pabaigta, mes turime linijas, turime foną, turime figūrą. Ir žiūrėkit, reikėjo iš pradžių nuspalvoti, aš dabar sumaišiau žingsnius, nes kažkodėl man taip intuityviai mane vedė pirmą užfiksuoti tą figūrą, po to spalvoti. Bet žinokit, kad pagal algoritmą tai reikėjo pirmą nuspalvoti, po to figūrą daryti. Tai atsiprašau, kad sumaišiau jums tą visą sekvenciją, bet nežinau, kaip jums gali pasidalinti, koks jums proceso įspūdžiai. Ir žinokit, kad taip gali būti, kai piešiai, įsijauti į piešimą, gali vesti visai ne pagal algoritmą ir tai irgi yra gerai. Sakykite, aš norėjau paklausti, žodžiu, man dažnai tai būna, kad aš pirmą noriu linijas išvesti, tada fiksacijos figūrą, o paskui tik tai spalvinti. Labai dažnai man tai būna. Matai, jo, Irena, matai, aš būtent šiandien taip ir nupiešiau pirmą kartą, aš dar nesu taip niekada padarius ir man labai įdomu, kodėl irgi. Labai keistas dalykas ir matai, ir jeigu ir tau taip pat, tai labai įdomu. Jo, labai įdomu, labai, nes tiesiog nei iš šio, nei iš to, nenoriu spalvinti, noriu linijas išvesti, noriu fiksacijos figūrą, o jau pabaigoje tada aš jau dėlioju spalvas. Reikia klausyti savęs, tikrai reikia klausyti savęs, yra mūsų tas bazinis algoritmas, jis yra logiškai sudėliotas, viskas yra tvarkoj, bet ir mes jį mokomės, mes jį žinom, bet reikia klausyti savęs, kartais net nežinai kodėl, bet taip norisi, reikia daryti taip, kaip norisi. Man, žinokit, irgi patiko. Pirmą išpiešti tą rezultatą. Pirmą išpiešti, pamatyti vaizdą ir tada jau imtis. Aš dabar galvoju, man atėjo mintis tokia, kad tai yra todėl, kad grafinė dalis, jinai visai kitam sraute yra ir kai mes pradedam spalvoti, visai pereinam į kitą srautą. Grafinė dalis yra būtent mentaliniam sraute, spalvojimas yra emociniam sraute. Ir mes, kai maišom į vieną į kitą, yra tame logikos, nes žiūrėkit, mes padarom pirmą grafinę dalį, po to spalvojam ir po to ieškom fiksacijos figūros, nes mums labai svarbu praeiti tą visą, pakeisti emocinį foną ir tada ieškoti jau to sprendimo figūros. Tai logiškai tai atrodo viskas taip turėtų būti. Bet gal kartais nesinori išeiti iš to srauto, kuriame esi ir norisi užbaigti, pamatyti viską.
Įdomu bus dabar nuspalvoti ir pasižiūrėti po spalvojimo, koks bus įspūdis. Tai gerai, tada einam į spalvojimą ir pasižiūrėsim, koks bus šitos fiksacijos figūros įspūdis po spalvojimo. Jisai gali pasikeisti ir mes galim net norėti pakeisti tą fiksacijos figūrą. Tai pabandom, paeksperimentuojam. Spalvas, žiūrėkit, rinkitės pagal visiškai intuityviai, pagal norą ir nebūtinai stebėti, kokia spalva reiškia. Galbūt tos kažkokios tai archetipinės reikšmės jos yra, bet yra didelis bet tame, kad mums tos archetipinės reikšmės gali skirtis, todėl kad mes visi turim savo santykį su spalva ir reikšmėms spalvos ir dėl to vadovaukitės grinai savo intuityvių pojūčių. Ir spalvinam, žiūrėkit, spalvinam nuo krašto iki krašto figūros viduje ir turi būti minimum 2 figūros sujungtos viena spalva, kaip minimum. Ir jeigu mes įvedėm šitą spalvą kažkur tai čia, jinai būtinai turi būti kažkur pakartota dar, ta prasme, ne tik vienoje vietelėje, bet kažkur dar įvesta ta spalva. Nebūtinai iš karto tą daryti, galit sugrįžti prie tos spalvos vėliau. Ir spalva jinai turi tokią tendenciją keliauti, lietis kaip tarsi kokia lava jinai liejasi, jinai nori užlieti kažkokią erdvę. Tai va mes tą erdvę ir keliaujam, ten kur spalva veda, ten ir keliaujam. Ir dar stebėkit, kad spalva, kad jeigu baigėsi ten, kur yra kažkoks kampas, tai venkite kampinių tokių figūrų su spalva, tokių trikampių spalvinių. Mhm. Ir spalvinam greitai, nes čia galvot nieko nereikia, čia tiesiog reikia motorikos rankos. Vat, spalvinam greitai. Po to grįšim dar pašešėliuosim, kai kur ryškiau, kai kur blankiau, nesvarbu. Ir irgi venkit to, kad, vat, pavyzdžiui, yra figūra, kad šita figūra, kad viena spalva tik tai būtų. Ne, taip mes nedarom. Mes spalva ieškom naujų figūrų. Ir vėl grįžkit prie savo temos, kokia tema buvo. Ir pažiūrėkit, kokia reakcija yra per temą, į spalvas, kaip reaguojate į spalvas, kurias pasirinkot ir kokia įžvalgos ateina būtent toj temai. Koks įspūdis ar... Spalvas galit maišyti, žodžiu, spalvojam taip, kaip norisi. Nėra apribojimų, kaip jūs norit spalvoti. Svarbu, kad spalva... Aš vis dėlto vengiu spalvoti tarsi vienam lauke, kad būtų 2 skirtingos spalvos nemaišytos. Aš taip dar kol kas nedarau, man norisi, kad jeigu maišau, tai maišau visą langelį. Pavyzdžiui, kad jeigu noriu įvesti čia žalios, tai aš įvedu ant viršaus žalios arba ant viršaus ružavos, bet nedarau, kad per pusę tokios, pusę tokios. Jeigu norisi taip daryti, tada įveskit per vidurį liniją, kad linija atskirtų tą langelį. Mhm. Ir vėlgi žinot, kad nebūtina užspalvoti viso lapo, nors man dažniausiai taip būna.
bet galit kažkur palikti ir baltos spalvos. Bet žiūrėkit, kad ta balta spalva irgi harmoningai atrodytų, kad nebūtų vienas baltas langelis arba ten du balti langeliai. Ta prasme, baltai irgi yra spalva ir tada palikite jai vietos, kad jinai lygiavertė būtų kitom spalvom. Geltoną spalvą reaguoja kūnas iš karto. Mhm. Mhm. Ir dabar jau kaip pirmosios spalvos atsirado, jau dabar galit modeliuoti spalviškai, pasižiūrėti, kokia būtų labiausiai harmoninga spalva. Ar kokios spalvos norisi daugiau, kokiai spalvai norisi suteikti pirminį dėmesį, nu, tokį pagrindinę, kaip pagrindinė tokia vedančioji spalva. Pasižiūrėti, kaip su kitom spalvom siejasi. Kiek spalvų įvesti, tai čia jau grinai yra jūsų kūrybinė fantazija. Pasižiūrėkit, kaip jaučiasi, kaip akis veda, kaip ranka veda. Pasižiūrėkit, kur. Man kairės pusės net mažai labai nori spalvoti kažkodėl ten. Įdomu, kodėl. Ir galvoju, vat, kodėl savo temoje. Vadinasi, ten matyti yra kažkoks emocinis krūvis, į kurį nesinori eiti. Nes emocija, tai yra jo emocija su spalva susijęm, emocinį foną. Ir jeigu spalva ten nenori eiti, mano yra tokia įžvalga, kad reiškia, aš nenoriu eiti į tą emocinį visą foną. O kairė pusė pas mus yra praeitis, dešinė ateitis. Tai vat aš darau tokią išvadą. Ir tos išvados, o tokios yra gerai, bet visą laiką reikia pasitikrinti, ar ta išvada rezonuoja. Vat jeigu kūne intuityviai jinai atrodo teisinga, tai tada galit pasilikti tą išvadą. Tą laiką pasitikrinkit su tuo, kaip jaučiasi. Vat aš dabar nuėjau ten lengvai paspalvojau, bet kadangi aš gavau tą suvokimą, tada aš galiu eiti ir kažką keisti. Tai vat mums svarbu, tie suvokimai svarbus todėl, kad tik tai suvokus kažką mes galim kažką tai pakeisti. Nesuvokus mes tiesiog automatu gyvenam. Tai vat, kad išeiti iš to automatinės tokios gyvenimo būsenos, mes irgi bandom gauti išvalgas. Aha. Tokios norisi labai švelnios spalvos, einant į kairę pusę ir vat, supratau, kad dabar galiu įti į kairę pusę, nes norėsiu kažkokio tai dangiško švelnaus atspalvio.
Ir pasitikėkit savo tokiais pojūčiais, kartais nebūtinai viską galima paaiškinti, bet pojūčiai jie turi pagrindą. Nes pojūčiai ateina iš pasąmonės, o ne loginio tokio suvokimo, tai kartais mes galim nesuvokti, nepaaiškinti, bet einam ten, kur pojūčiai veda ir kartais būna, ne kartais, o visą laiką būna teisinga. Vat, įvedžiau dar vieną liniją, nes pamačiau, kad va šitas plotas neturėjo būtų kaip viena figūra. Ir tam, kad tai būtų ne viena figūra, aš perskiriau liniją. Nes naujas spalva įvedu čia. Galva apsisuko, pradėjo suktis galva, va čia galvojam. Įdomu. Gali dalinti savo pojūčiais, jeigu kažkokie įžvalgos ar pojūčiai ateina tokie pastebimi. Spalvinasi tik dešinė pusė, bet taip eina gerai. Jo, žinau. Kairė. Jo, į ateitį labai lengvai visiems, nes dar mes ateityje neturim nusivylimų, ateityje neturim tų kažkokių negatyvių ten dalykų, ar ne? Tai į ateitį labai lengva žiūrėti, labai lengva kažką modeliuoti. Ir netgi jeigu gyvenam, kad viskas bus blogai, vat būna tokių žmonių ir tokių situacijų, visiems būna gal tokių, kai sėdi ir galvoji patį blogiausią scenarijų, ne? Ir kažkaip, vat viskas jau ten, krizė, krachas ten ir panašiai. Bet netgi taip galvojant, vis tiek lengviau piešti ateitį negu praeitį. Bet jeigu einant į praeitį, jeigu kūnas reaguoja, tai irgi yra geras ženklas. Reiškia, kažkokia reakcija yra, reiškia, kažkoks postūmis, transformacija irgi yra. O dabar aš jau viską užspalvinau, pas mane baltų plotų nėra. Ir šešėliuoju dabar. Ką reiškia šešėliuoju? Tai tiesiog vat, spalva kažkur padidinu prisotinimą ir irgi sureikšminu kažkokias tai zonas. Dažniausiai norisi šešėliuoti aplink pagrindinę figūrą, bet dabar jau nuspalvojus aš galiu pasižiūrėti irgi piešinį, kadangi aš matau ekrane, man lengviau, bet jūs atsitraukit, gal toliau patraukit piešinį ir pasižiūrėkit, ar ta pagrindinė figūra tokia atrodo, tokia harmoninga, norisi ją palikti ar norisi kažką dadėti, pakeisti. Gal šiuo atveju dar galit pasižiūrėti, ar yra kažkokių nesuapvalintų kampučių, irgi gerai dabar pasižiūrėti. Ir mes dabar darom naują neurografikos bazinio algoritmo punktą, vadinasi stilizacija. Tai buvo 7 punktai, dabar įvedė dar vieną ir tarp 6 punkto fiksacijos atsirado ir 8 paskutinio atsirado dar vienas stilizacija. Ir stilizacija būtent apie tai, ką aš ir sakau, pasitraukit, pasižiūrėkit ir užbaikit piešinį taip, kad jisai būtų maksimaliai estetiškai malonus ir techniškai malonus ir estetiškai, ir kad pagal tą temą mes visą laiką žiūrim per temos prizmę. Pasižiūrėjusi savo temą, ar galiu pasakyti, kad tikrai mano tema kažkaip atsispindi šitam piešinį, kažkaip ir charakteris, nuotaika, dar kažkas tai, ar yra kažkoks, matau kažkokį atspindį savo temos. Ir mes charakterį paprastai žiūrim per pačias linijas, kokios linijos yra, ir per figūras. Koks linijų charakteris, kokia figūros charakteristika. Tai mano figūra turi daug tokių mažų kažkokių burbuliukų ir toks tarsi graži figūra, man viskas patinka, bet aš žiūriu apie tuos mažus, tuos mažus burbuliukus ir suprantu, kad ten labai daug kažkokio tokio, nežinau, ar tai jaudulio, ar kažkokių ten minčių tokių sukasi, kažkas tokio, norisi man tos burbuliukus tiesiog iš ten išimti, užspalvinti juos kažkaip kad jie nesudarytų tokio
kažkokio vaizdo, nes bendram fone atrodo linijos eina gražiai, tvarkingai, viskas taip plaukia ramiai ir staiga ta figūra tokia kažkokia intensyvi atrodo. Tai va aš taip žiūriu į savo charakterį, bet jūs pažiūrėkit pas save, mes paskui dar pasidalinsim ir aptarsim piešinius. Kai kuriuos vat, tos kišenėlės aš užspalvoju tam, kad man jos nebūtų labai, į akis nekristų labai. Bet man figūros keisti nesinori. Jinai man atrodo geroj vietoj ir pagal dydį, pagal viską man jinai yra tinkanti. Ir dabar padarysim tokį 2 minučių žodžių rašymą. Jeigu nepabaigėt, tai vis vieną paimkit pertraukėlę tokią, pakontempliuokit ties piešiniu ir padarysim 2 minučių žodžių rašymą. Kokios įžvalgos atėjo? Gerai. Tai va, paimkit tušinuką 2 minutės, jeigu gali čia rašyti, ar ant kito popieriaus, nesvarbu. Užrašykit visas įžvalgas. Galite rašyti kūno pojūčius, bet ką, bet kas ateina, vat, visokias įžvalgas. Na, aš jau savo parašiau. Dar turite keletą sekundžių užbaigti. Gerai, sustojam. Gerai, tai ir dabar sugrįžkite į piešinį, vat, su tom naujom mintim, kurias išdėjot į žodžius, įvardinot. Sugrįžkite į piešinį ir pasižiūrėkit, kuri spalva labiausiai krinta į akis. Man buvo va, ta ružava tokia, iš karto krinta į akis ir aš noriu ją paryškinti. Pasižiūrėkit, kokia spalva pas jūs va tiesiog iš karto akis pamatė ir norisi tos spalvos daugiau. Tai va paryškinkite tą spalvą. Ir aš net pašešėlinsiu visą fiksacijos figūrą. Ta spalva šiai suteiksiu tokią kaip aurą, kaip čia pasakyti, tokį, kaip tos spalvos šiek tiek šešėlį įdėsiu aplinkui. Tiesiog šešėliuoju pačią liniją šitos figūros.
Mhm. Na, va, mano piešinys jau, skaitau, baigtas. Mhm. Ir dabar pasidalinsim dar jūsų piešiniais.